Labas rytas, bičiuliai. Sveiki visi. Ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Linkėjimai iš kažkokio fabrikėlio ir iš visai gražios pakrantės. Šiandien vėjuota, tai palietai ne. Debesis greitai labai keičiasi. Ir bet vat, kompanija vis tiek buriuoja. Treniruojas. Čia nes, kadangi prie pat oro uostas, tai vienas kitas lėktuvėlis praskrenda. Bet jo, šiandien jau nebe vakar. Iš kitos pusės niekam kaip ir netrukdžiau, atrodo. Niekas nestyravo, ką čia veikiu ir panašiai. Savo ramiai išmiegojau. Ramiau negu tenais iš tiesų. Mažiau čia eismo, tiksliau. Viena gatvelė, tai eismo nebuvo, dvi mašinas pravažiavo. Šitas kaip vlogas išeis, tai jau bus praėję gervės nominacijos sidabrinės. Tai nežinau, ar laimėjom kažką, ar nelaimėjom su Irklais per Atlantą filmu. Jei laimėjom, tai uuuu! Jei nelaimėjom, tai Ovel. Celebrating the 20th anniversary Lord of the Rings. Atvykau į Veta Cave muziejų ir čia, kaip suprantu, yra daug kas susijęs iš šitų filmų. Šiaip iš tiesų pats net nelabai žinau, kas yra, bet einam pažiūrėt. Open. Geras. Broadly. So we've got the guided tour, so but I'll also let you know that through in here is Tai čia nais kaip ir muziejus, kaip ir parduotuvė ir kaip ir rankdarbių toks ir workshopas, kur dalis čia nais dalykų buvo pagaminta filmams, ne tik Žiedų valdovai, bet taip pat ir kitiems, va čia pavyzdys galima įsigyti, tarkim Gimlio kirvis. 4-500 eurų. Iki įvairiausių modelių. Realistinės tokios miniatiūros statulėlės. Knygos, dar daugiau animacijos, dar daugiau scenų iš filmo. Žiūrė, tikroviškai padaryta. Beveik viską galima įsigyti. Atitinkamai ir kainos. Yra. Nu, čia fanams, labai jau fanams. Varho bitonas, į kurį keliausiu. Taigi gali išsirinkti segmentą, kokį nori nusipirkti. Viskas yra. Yra ir tikri autentiški šalmai, kurie buvo naudoti filme. Dar daugiau miniatiūrų. Šitos po 100 eurų maždaug kainuoja viena. Taip pat ir iš Hobbito čia filmai yra. Aš pats asmeniškai Hobbito nematęs. Man tai šiaip labai gerai atrodo padaryta šita visa siena akmeninė. Bet čia tiesiog puta. Pijausi tą gerai. Žiūrė tikroviškai. Čia
čia va kitų yra daikčiukų iš Avataro filmo. Ginklai, kaukės, autentiški dalykai. Man buvo įdomu, kaip pėdas padarė hobitams. Tai yra va, tokie specialūs batai. Va, Bilbo. Tokie tapkės įsikiša. Ir atrodo, tos pėdos tokios kelis kartus didesnės. King Kongas. Čia irgi tikri šarvai, kurie buvo filme naudoti. Strėlės, durklas. Tai visai taip nieko pasižiūrėt. Nu, jeigu esi šių filmų fanas. Jo, tai viskas yra čionais rankų darbo. Ir vietai čionais ir gamina, kadangi Žiedų valdovas visos trys dalys buvo nufilmuotos Zelandijai. Čionais. Daugiau kokia kita valstybė nebuvo filmuotas. Pagrindinė dalis buvo sufilmuota per pirmą dalį, o paskui antrąją, trečią dalį tiesiog dafilmavimai buvo. Vaizdams ir jo, tai čia nais ir gamino, taip pat tos visus šarvus ir panašiai, viskas rankų darbo. Čia kažkoks šiandien papildomas mitas vyksta, tai tokio įdomesnių čia šiandien žmonių yra, pasipuošę, apsirengę. Čia kaip dažo, kaip viskas vyksta. Nu jo, procesai ilgi, atitinkamai ir tų visų miniatiūrų kainos irgi. Nekuklios. Šitie jau turbūt neparduodami. Čia jau įėjimas. Bet šitie va užtat paveiksliukų galima irgi įsigyti. Žemėlapių. Yes. Pagalvojau, būtų visai gerai šiandien dar, kad tos mėlynės nuo taurių išvaikščiotų, tai vėl nuo jų baseiną į turkišką pirtį, biškį pasikaitint. Tai lyja, tai nelyja. Toks orelis. Šiaip sau. Jo, šiandien grynas laisvadienis, kažko daug čia nais nepriveikiau Wellingtone. Plius, kadangi praeitą kartą jau daug ką išmaišėm su Paulium, tai nelabai turiu ką naujo parodyti. Nu, va, tas tik tai Escape. Toks muziejukas buvo įdomu. O šiaip tai nieko. Žiema. Žiema, bet šilta. 10 laipsnių naktį būna. Dabar nežinau, kiek. Vakar naktį 10. Jeigu būna šilčiau 13-14 naktį, kas buvo porą kartų, dabar čia ne per seniausiai. Tai dar prasisegęs miegu. Nes taip truputį karštoka būna. Nu, vėjukas rimtas. Atlėkiau su paspirtupu iki savo miegojimo vietos, žodžiu. Transportas prie pat. Jo. Vėjas tai daužo rimtai. Priminė man Atlantą. Tokia atmosfera. Uu!
būdavo naktį, kala toksai vėjas ir kloja savo 5-6 mazgus laikai ir toksai rock and roll. Tuf, tuf, tuf. Elvio Preslė dar kokį pasileidęs. Jo. Tai va ir būdavo Atlantoje naktį. Nu tas, ta prasme, iki 10-11 vakaro. Tada toks visas nusikalęs baigi ir kloti, ir sudedi, susegi. Viską pasiemi nuo denio, suslėpi su kabini ir ledi į kabiną. Visas perpustas vėjo. Ir sėdis valgyt vakarienės ir miegot. Jo, vakrinai tokia atmosfera. Geras. Dar paskaičiau jūsų komentarų. Klausi, koksai dviratis, tai kaip ir aiškiai matosi. Surly, o crosscheckas pats modelis. Ir klausi, kokios padangėlės. Pas mane padangos yra Schwalbe Marathon Plus. Ir joms jau yra 15 500 km. Jo, 15 500. Dar visai neblogai. Visai neblogai. Purvasaugiai longai. SKS atrodo. S, jo, Germany. Iki pat galo beveik eina, tai visą purvą apsaugo. Žiūri, geras daiktas. Tiek priekį, tiek gale. Reikės ir toj kates kažkaip va taip susispaust, susisukt su izoliacija, dar kažkom apsukt, tokį guzą vežiotis. Nes tiek taranakių reikės ir tiek kitas kalnas už kitą pavadinimus. Ropeho kalnui dar, jo, jį irgi kopsiu. Tai jam irgi turbūt gali reikėti kačių. Nu, dar pažiūrėjau jūsų klausimų, tai buvo klausimas, kaip šiaip jaučiasi savijauta numilnus tau tiek kilometrų. Tai turbūt pasakysiu, kad po 2 pirmų mėnesių, tai jau paskui jau tie kalnai vienodai minasi. Jo, gal mano truputį gal toks lėtesnis buvo įsivažiavimas šitoje kelionėje, nes, nu, to sakau, fizinio aktyvumo buvo kuklokai prieš šitą kelionę. Pusę metų filmo kūrimas, Bauthauso statybos ir panašiai. Dabar beje, Bauthauso dabar baigė dekorą vidui. Ir dabar eis kiti etapai, grindis, lubos, tai juda reikalai. Tai jo buvo toks silpnokas pusmetis fiziškai. Tai ir šitoj kelionėj taip tas, kol įsivažiavau. O dabar tai jau viskas, tie kalniukai, varai tiesi, kojų nebeskauda iš tiesų. Kaip nu, pradžių kelionės buvo, kad nu, pavargdavau labiau, padusdavau, dar kažkas. Nu, reik laiko adaptuotis. Tai viskas gerai. O, suštampuotas profilaktiškai. Ai, dar buvo klausimas apie transportą. Dėl pačių, kiek eismo yra pietiniai ir šiauriniai salo ir ar pajutau skirtumą. Ir kaip, nu, va tas saugumas keliuose. Saugumas bendras keliuose... Nėra labai, kad jie aplenkinėtų tave, jau esu minėjęs, tai to tokio saugumo nėra super. Aišku, pietiniai salo, jo, mažesnis apgyvendinimas ir panašiai, tas jaučiasi, kad mažiau transporto. Bet pačių kelių kokybė, tai beveik tas pats. Nepajutau skirtumo ir ten kokybiški keliai. O dėl pačios manieros ir kultūros vairuotojų, tai jinai tokia kukloka iš tiesų. Galėtų būti geresnė. Bet, nu, nekreipi dėmesio, susitaikai ir mini ten tiesiai. Viskas. Tai rytoj reikės pasikeisti kaladėlės stabdžių, nes šiandien to nepadariau. Mačiau, kad rytoj ir lis, tai nežinau. Rytoj dar imt laisvadienį, neimt laisvadienį. Toksai klaustuko, nes va šiandien jau užsibaigiau antrą laisvą dieną. Ir dar nenusprendžiau rytoj mint dviratį, ar dar palisėti. Ar ir palisėti. Tad dar pasižiūrėsiu, kiek sniego yra ant Taranaką. Nes dabar lis rytoj, tai tenais tikėtina, kad viršūnį snigs.
Tai irgi tokie va niuansai. Tai nežinau. Nežinau, ką darysiu su rytojim. Svarbu, kad jis ateitų, o paskui bus gerai. Tai jo, einu pabaigti žiūrėti Žiedų valdovą. Trečią dalį dabar žiūriu. Galbūt reikia prie progos. Kai čia esu, dar laisvaniai ilgi. Geras laikas. Ir viskas. Turbūt palinkėsiu jums gero laiko. Nežinau, sakau, kaip dėl sidabrinės gervės. Bet dabar pas mane vakaras, dabar sekmanio vakaras. O Lietuvoje sekmanio rytas. Tai kai miegosiu, jau bus ceremonija ir tada bus paaiškės, ar laimėjom ar ne. Būtų fainai dėl komandos laimėti sidabrinę gervę ir įrodyti visiems ir jauniesiems kino mėgėjams, kūrėjams, tiesiog videografams, kad tiesiog ir jaunimui galima padaryti filmą, kuris gali būti išgirstas. Tai būtų fainai, kad vien dėl komandos laimėti ir parodyt, kad va, mano jauna komanda sugebėjo padaryti tikrai gerą filmą ir mano istoriją perteikti jums, publikai. Čia, manau, būtų toksai fainas tikrai vertinimas. Na, o kai bus, tai bus. Taip pat. Gero laiko. Iki rytojaus. Čiau.